Keliam kažkokią tai problemą,
kelia nuotrauką, video failus programa, ieškom atsakingos institucijos, jas informuojam, žmonės ten vertina, jinai tikrai daro gėdą miestui, nedaro gėdą miestui ir ieškom kaip spręsti. Tai mums reikia iš principo, ta prasme, visko. Šią idėją turiu, bet jinai nepadaryta 3 metus. 10 programų. Programerių reikia kažkaip, gal mes patys turėtume programerių, bet reikia iš tikrųjų ir visuomenės veikėjų, ir organizacijų. Idėjų yra daug, aš ten jau buvau prirašyta, kokios turi būti sistemos funkcijos, bet nebuvau kada pristatyti. Žmonių, kurie apskritai norėtų prisidėti, o prisidėti yra visai kaip. Kas finansuotų koje? Tai jeigu atsirastų finansuotojų, tai irgi. Tai aš dėl to ir sakiau, kad gali reikti parūkyti ir visą. Kada į sąrašą tikrai turim dar vieną idėją, kuri labai yra panaši kaip Aido ir turėtų spręsti labai panašias problemas, tai gal sakykime kitose truputį sferose, ar net kitose pačiose. Kviečiu sekantatorių, kuris pratęs šitą mintį ir manau, kad apibendrins gal. Tai sveiki gyvi, ką tik labai iš tikro mielas sausiai buvo pranešimas apie būtent socialinį projektą. Kadangi aš esu Vaidas, mes darbuojamės su šiuo metu įvairiais socialiniais tinklais ir padedam prekiniam ženklam komunikaciją vykdyti tenai. Žodžiu, turime ir tokį kanalą, kuris vadinasi, kas vyksta Kaune, turbūt Facebook, kadangi naudojatės, tai žinote, va čia, kaip matote, mūsų prezentacijos pavadinimas. Iš jį labai gerai, norėjau plačiau pasakot, bet va, kolega prieš tai tikrai labai gerą įžangą padarė. Esmė yra tokia, jeigu galima kitą skaidrį iš karto. Esmė yra labai paprasta, tai yra open source'inė atvirojo kodos miestiečių platforma, kurią kūrė visi. Ta prasme, čia yra netgi punktai surašyti, galiu kiekvieną pacituoti. Tai yra, miestiečiai prisideda prie miesto įvaizdžio kūrimo, tarkim, prisideda parašydami kažkokį pasiūlymą, aplink tą pasiūlymą susibūrė kažkokį būrelį žmonių, kur išdiskutuoja tą idėją, tarkim, yra kažkokios sąsajos su savivaldybe, na, čia yra daugmaž pilietinės visuomenės projektas. Ta prasme, kadangi žmonės tikrai yra pasyvūs, tai reikia juos kažkaip aktyvinti. Ir būtent tokia priemonė, galvoju, viena pirmųjų krepčių labai gera būtų. Toliau, antras punktas, miestiečiai siūlo įvairias iniciatyvas, kurias jiems padeda įgyvendinti kiti tuos susidomėję miestiečiai. Miestiečiai siūlo renginių idėjas, kurios yra įgyvendinamos kartu su savivaldybe, na galbūt, jeigu prisidėtų savivaldybė, būtų galima, tarkim, kažkokią dalį miesto renginių biudžeto skirti, tarkim, tiem renginiam miestiečiai sugalvotam. Platforma turi visą iki šiol sukurtą normaliai veikiančią sistemų integraciją, tai yra pagrindinė problema Lietuvoje sukurtose sistemose yra ta, kad sistemos nėra suintegruojamos, tai čia būtų padarytas tas integravimas. Ir mane kadangi jau ragina pabaigti, čia yra socialiniai tinklai ir visa kita, tai jeigu kas nors iš čia esančių norėtų prisidėti prie būtent miesto įvaizdžio kūrimo ir būtent ateities tų meras padau gerą ranką, tai labai smagu. Jisai mūsų karalžas tiksta jaunėti, įsitės prie daugų vėlėti iš keturių, tai irgi labai pozityvų ženklas. Tai, žodžiu, čia yra visas projektas, per 3 dienas nebent galima kažkiek kristalizuoti šitą idėją, bet jos įgyvendinti per 3 dienas nepavyks, kažkur 3 savaičių reikėtų. Nu, bet žinau,